Aišku, tavęs gali neįleis, bet jeigu ką paprašys to uždangą va ir viskas ir įleis. Jo. Kaip suprantu. Tai eina, pavaikščiosim, o išvarys tai išvarys. Kol kas nieko nematau. Kažkas tai čia prižiūri, vis tiek va lapai. O, wow. Yra žmonių, tai būtų liktai. Kodėl dabar neveikia? Nieks nežino. Va, žiūrėk. Kažkoks tvarkaraštis. Čia buvo 124. Aha. Dėdami, tai dabar nieko nėra. Pasigrindiniai. Gal susitarsim, jeigu pamatysim su kuo. O ką čia tarp? Gal įleis mus šitą? Ai, viskas, neleidžia, nereikia. Čia irgi čia buvo pažymėta turistų kažkokių. Ai, va, bokštas. O vidus buvo? Jo, ir vidus buvo. Neįsiu tą bokštą. Kur čia tau tiek likt? Ai, nu, aš paėm, pažiūrėsim. Aš pažiūrėjau. Ten vis tiek išimas bus kitaip. Va, tuo ant akmenų atsisėsk. Jo. To bent jau bus vėsu. Hello. A, sakė, lipk, lipk. Imk šluotą. Šitą šluotą, sakau, skėti. Tu va prie staliuko gali, va čia kaip tik matau pasimelsti. Va. Vagi. O, tai sėskis čia. Aš einu ant saulės. Ant saulės, tai gerai, tu sėdėk čia, kad aš tai matyčiau. Varau į šventyklos bokštą. Geras. Dovilė nėjo. O čia yra įėjimas. Čia geras. Vau. Vau, vau, vau. Dova. Dova. Pažiūrėk, kur aš randuos. Matai? Pasakau, pažiūrėk, kur aš randuos. Čia įėjimas į šitą teritoriją. Ką? Jo. Lipu toliau į šventyklą, kol nieks neišvarė. Nieko, aišku, neliečiu, nieko nečiupinėju. Tiesiog noriu, kadangi leidžia, tai lipu.
Čia iš vis neturistinė šventykla, čia vietinė. Nėra jokių bilietų, nieko geras. Būgnas. O, čia geras. Šitas. Bum. Tai aš nieko nedarau. Kad negirdėtų jokie prižiūrėtojai. Ir netyčia neišvarytų manęs. O, čia geras. Ryžių degtinės palikta. O kur? Ta, degtinė ryžių stipri, gera. Vandens vazagironą palikta. O, čia va vaisių paaukota. Kiekvieną dieną atneša vaisių. O, arbatos galima pasidaryti. Čia į šventyklą galima ateiti, pasėdėti, pasislėpti nuo saulės, pailsėti. O čia tai geras. Nesuprantu, aišku, va. Kiem 9.01.9. O čia 3.8 žymė. Jo. Ir ten galima dar viršų, bet jau čia aš nelipsiu. Čia va taip nusiema tas gongas ir bet jeigu paskambinsiu, tai gali subėgti visas miestas. Einam dar ten į balkoną. Wow, kokios durys sunkios. Wow. Kokios tokios sunkios. Čia bus iš to jų medžio kažkokio kieto labai. Jo, į patį viršų vadinasi neįlipsiu, aš jau matau. Balkonas subuoja kažkodėl. Minu aš iš čia. Kol jisai neišsiardė. Vaizdelis tai geras. Aplinkui vien kalnai. Bliamba, durys kaip sunkiai atsidaro. Всё. Let's go į apačią. Čia žiauriai siaura, žiauriai siaura. Dar čia į kitą pusę nueisim. Čia viskas palikta, aparatūra palikta, kolonkės, stipriakai, nieks nieko nesineša, mikrofonai labai, Wi-Fi-niai, viskas yra, va pasijungt gali, ten mikrofonai, čia paukšt, šio, ir vedam koncertą, kolonkės JBL, čia kažkoks instrumentas, va muzikos, geras. Jo, pačioj girdžiu kažką vaikštant. Arba duos man per čiburašką arba ne. Wow. Jo. Šventyklėlė neblogoje vietoje. O ten už tų kalnų jau jūra. Jeigu Kinijos, pietų Kinijos jūra. Jeigu dar šiandien užteks jėgų, tai dar nueisim pasižiūrėti. O jeigu ne, tai tada varysim pas savį, paplaukim. Pum, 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 pum. O, blemba. Vietnam. Dar neužrakino manęs. Gerai. Veidrodėlis toksai. Pasitaisyti galim, kad lygiai būtų. Dova, tau reikėjo eiti su manim ten į viršų. Nenorėjai? Aš
degina. Tai aš matau. Ten vaizdas tai geras, žinok. Čia labai geras. Jo. Hello. Karštą pusgalvį ir paruosis, A. tai gerai. Bet ten negalima lipti, ten metaliniai laiptai. Aš ten jais nenorėjau lipti. Nes ten va tas balkonas, kur trečiam aukšte, tai jisai susiubuoja visas. Tai galim aplinkui, einam ten tada link jūros. Tiesiai? Tai jeigu jie uždaryti, tai kaip mes čia praeisim? Ne, šitie vartai uždaryti. Reikia per anos, kur užėjom ten ir eisim. Bet ten viduje labai daug buvo negyvų driežų. Tenais. Jau sakytum, aš ištrynė. Tai čia, ne čia einam. Ten išėjimas. Kodėl? Čia šitie prižiūrėtojai gyvena. Pala, einam per aikštę tavo. Šventykla. O čia šventykla neturistinė. Pinigų nieks neima, vietiniai įsišiepia. Pasiūlė kepurę užsidėti, lipant į bokštą. Kad galvos neperkaitinti. Dogai. Daugensai. Jo. Iki jūros einam? Eina, geriau